Sveiki, gerbiami žiūrovai ir klausytojai, labai džiaugiamės, kad jūs prisijungėte. Šiandien žvelgsime į Biblijos neišsemiamą išminties šulinį žinias. Ir su mumis Biblijos tyrinėjime bus Algis. Sveiki. Sveikas Algimantai ir pastorius Valius. Sveikas Valiau. Labas Laurinai, labas Algimantai. Pradėkim gal tada nuo temos, kuri šiandien yra, tai yra sunkus kelias. Ar ne? Krizių laikotarpį išlaikyti tvirtą tikėjimą. Apie ką šiandien kalbėsime? Kalbėsime apie karaliaus Ahazo vaikus. Ar ne, Valia? Taip, nes mes toliau tęsim tą nagrinėjimą, kurį mes pradėjom praeitą kartą. Ir toliau mes skaitysime pranašo Izaijo 8 skyrių, kuriame aprašoma apie sunkų kelią. Tai yra su kuo susidūrė Izraelio tauta. O Ahazas gyveno 735 metais ir būtent tuo laiku šiaurinis Izraelis ir Sirija susivienijo prieš Judėją ir prieš karalių Ahazą. Ir ta jungtinė kariuomenė keliavo, kad pašalintų šį karalių ir įdėtų marionetę kitą karalių. Ir tauta tada skendėjo nuodėmėje, o žmonės, nesilaikydami Dievo valios, nebeturėjo tos Dievo palaimos. Todėl įsivaizduok tą situaciją, kai žmonės žino, kad susidurs su priešais ir galbūt neteks savo gyvybių. Buvo akivaizdžiai įtemptas metas. Ką tokiu metu pranašas Izaijas kalbėjo apie Dievą? Na, Izaijo tekstą mes randame jo knygoje 8 skyriuje nuo 17 iki 18 eilutės, kuris skamba tikrai padrasinančiai ir tas tekstas yra toks, tai aš pasitikiu viešpačiu, kuris slepia savo veidą nuo Jokūbo namų. Mes taip pat gyvenam labai įtemptais laikais, gal ne tiek, tok, prasme, kažkur karas vyksta, kažkur informacinis karas, ar ne, visiška nežinomybė ateity. Klausimas būtų, kaip galima pasitikėti Dievu, kuris slepia savo veidą? Taip, nes tu labai gerai pastebėjai, kad ir mūsų laikais iš tikrųjų yra labai daug sumaišties. Yra neužtikrintumo dėl to, kas laukia ateityje. Tai yra, žmonės ieško kažkokių garantų, bet šitų garantų jie neranda. Ir kadangi tekstas kalba, jog Izaijas sako, jis pasitikės Dievu, kuris slepia savo veidą. O jeigu yra pasakytas slepia savo veidą, tai reiškia, Dievas nelaimina savo tautos. Tai reiškia, vietoj to, kad jis juos apsaugotų, jis atiduoda juos priešams į rankas. Nes izraelitai garbindami nuodėmes, garbindami stabus ir lenkdamiesi prieš stabus, ar jie galėjo tikėtis Dievo apsaugos. Ir kadangi mes atkreipiam dėmesį į šitą laikotarpį, tai mes turėtume irgi suprasti, kad viešpats laimina žmonės tada, kada jie grežiasi jo žodį. Nes jo žodis yra pamatas, patikimas pamatas, padedantis žmonėms išeiti iš tų sunkumų ir atmesti nuodėmes. Toks yra Dievo troškimas. O Izaijas žinojo, kad nors Dievas slepia savo veidą, bet jis myli savo tautą, myli savo žmonės. Tuomet, kai Sirai ir Izraelitai ruošiasi karo su Jeruzalė, ką viešpats liepia daryti Izaijui, Valiau? Tai mes ir prisiminkim, kad Izaijo 7 skyriuje parašyta, jog viešpats kreipiasi į Izaiją ir sako, eik prie aukštutinio tvenkinio, sutiksi karalių Ahazą ir jam kalbėsi. Toks buvo paliepimas. Algimantai, ar jis taip ir padarė? Jeigu tikėti tekstu, tai išeitų, kad taip, bet geriau netikėkit mano žodžiu, paskaitykim tekstą, kuris skamba nuo 14 iki 16 eilutės. Ir ten parašyta, todėl pat viešpats duos jums ženklą. Štai mergelė pastos ir pagimdys sūnų ir pramins jį Emanuelio vardu. Jis maitinsis sviestu ir medumi, kad mokėtų atmesti piktą ir pasirinkti gerą. Nes prieš vaikų išmokus atmesti piktą ir pasirinkti gerą, šalis, kurią tu bjauriesi, bus palikta abiejų jos karalių.
Taip, tai yra, ta žinia buvo duota po to, kai karalius Ahazas atsisakė priimti pranašo žodžius. Ir tada vat, pranašas ištarė būtent tuos žodžius. Ar tai geroji naujiena, jog Sirijos ir Izraelio galybės nepasieks Jeruzalės? Taip, be abejonės. Per kiek laiko Algimantai tada išsipildė šitą pranašystę? Na, sakykime, tai apie 2 metus, jeigu galima taip pasakyti, 2 metų laikotarpyje, nes istorija sako, kad ne Izraeliui pasisekė, ne Sirijai pasisekė ir tai, ką jie planavo, jų visi strateginiai planai remiantis to aplinkybę logiškai mąstant, kurie turėjo pasisekti, jie nepasisekė, nieko nepavyko. Gerai, karalius Ahazas nepasitikėjo Dievu, ar ne? Jis nusprendė, kad politiniai sprendimai, jo ten patarėjai, kokie politikai, politiniais klausimais išmintingiau patarė. Taip. Kodėl mums kartais sunku pasitikėti Dievu ir kreipiamės, tarkim, į kažkokius, tai nebūtinai pas Dievą žiūrim patarimo, bet kreipiamės kažkokius žemesnius. Jo, čia kaip krikščionis, jau kaip krikščionis, tai yra, kiek mes pasitikim Dievu ir ar iš tikrųjų mes priimam tai, kas yra parašyta, nes mes svarstom apie karalio Ahazo dienas ir mes stebėmės, kodėl Ahazas nepasitikėjo Dievo žodžiu, kodėl jam atrodė tie politikai, kaip Laurinai pasakė, primtinesni negu kad Dievo žinia. Tai ir mes galvojam, kad esam geresniai padėti, kad mes jau krikščionės, mes jau esam tokie, kad pilnai pasitikim Dievu. Bet dažniausiai būna taip, kad mes irgi turim atitinkamus planus, juos puoselėjam ir norim, kad tie planai įsigyvendintų. Ir nors žinom, kad Dievo valia gali būti kitokia. Ir vat tas žinojimas, kad Dievas gali kitaip numatyti, ką mes turime daryti, tai ir kartais paskatina ignoruoti viešpatės įspėjimus. Mes paprasčiausiai tų įspėjimų nematom ir siekiam savo planų. Ir taip pat būna ta priežastis, kad mes trokštam įrodyti savo teisumą. Ir jeigu trokštam įrodyti savo teisumą, mes pamirštam Biblijos tekstus, kurie kalba apie savęs išsižadėjimą ir nusižeminimą. Nes mums tai yra aktualiau, negu kad paklausyti, ką sako tie Biblijos tekstai. Arba paprasčiausiai mes galime įsileisti blogas mintis. Ir tuomet šventoji dvasia, ji neranda vietos mūsų protose. Ir vietoj to, kad apšviestų ta šviesa, kad suteiktų mums tą viltį, tą džiaugsmą, tą ramybę širdyje, tai mes užleidžiam šitą vietą nepasitikėjimo Dievu mintims. Ir mes viską perimam į savo rankas. Ir todėl mes ir turim atitinkamas problemas. Taigi, va, tas nepasitikėjimo klausimas, jis aktualus kiekvienam, kuris sako, kuris tiki Kristumi. Pranašas galėjo toliau nepranašauti, tačiau jis pranašavo, kalbėjo, kas laukia Judo tautos. Taigi, Algimantai, ką jisai pasakė? Jo, jisai... Jok jis kaip ir kiti pranašai, jis darė tai, ką viešpats jam buvo nurodęs. Ir čia galima tik prisiminti ne tą patį išėjimą, kur Valius kalbėjo apie vatus dalykus, kur mes patys problemai. Išėjimo istorija irgi vyko tiek milžiniškų stebuklų ir vis tiek tauta eina savo keliu. O grįžtant prie Izaijo 7 skyriaus 17 eilutės, pranašas pasako taip, viešpats atves ant tavęs, ant tavo tautos ir ant tavo tėvo namų dienas, kurių nėra atėję nuo tos dienos, kai Efraimas pasitraukė nuo Judos, tai yra Asirijos karalių. Taip, įsivaizduok, siunčia šitai žiauriai tautai dovanas ir duoklę ir prašo, kad Asirai kovotų prieš ten filistinus, edomitus, kovotų prieš izraelitus, sirus. Ir tikisi iš jų pagalbos. O pranašas dabar sako, kad jų laukia Asirijos rykštė. Tai yra jų geriausias draugas, su kuriuo susidraugavo, atsigręš prieš juos.
prieš jos pačius. Ar yra parašyta, kaip Asirija pasielgė su Judėja? Jo, jeigu skaitytumėm metraščių knygą, antrą metraščių knygą, 28 skyrių mes rastumėm. Taip Viešpats nužemino Judą dėl Ahazo, Izraelio karaliaus, nes Judėšis elgėsi nepadorė ir buvo neištikimas Viešpačiai. Užtat Asirijos karalius Tiglat Pileseras atžygiavo prieš jį ir užuot padėjęs nuengė jį. Nors Ahazas ir apiplėšė Viešpaties namus, karaliaus rūmus bei pareigūnų namus, mokėdamas duoklę Sirijos karaliui, tai nieko nepadėjo. Tekstas tikrai įdomu. Jis darė viską, ką galėjo, logiškai niekas nepadėjo. Valiau, kokios gali būti nepasitikėjimo dievų priežastis? Šiaip viena iš pagrindinių priežasčių tai yra žmogaus išdidumas. Ir jeigu tu vertiesi verslu, tu esi, ir tau pasiseka, tu esi linkęs sureikšminti savo jėgas, savo pastangas. Ir todėl tu pradedi pasitikėti daugiau savimi negu Dievu. Mes kalbam apie tikinčius žmonės. Mes nekalbam apie netikinčius. Nes tikinti žmonės susiduria su gundimais ir tai yra ta dvasinė kova, kurią jie kovoja. O visuomet toje kovoje yra atitinkamos, egzistuoja atitinkamos taisyklės, kur neveltui yra parašyta apsišarvuokite Dievo ginklais. Ir, o jeigu tu nesusirgi kokia liga, tu gali pradėti manyti, kad esi sėkmės žmogus. Kad visi serga, o tu nesusirgi. Tai tau sekasi, tu pasėkminga žvaigždė gimėjai. Arba jeigu kas nors tave pagyrė, tai pas tave gali atsirasti tas troškimas siekti, kad ir tave girtų ir vėl, ir vėl. Ir tokiu būdu tu sieki pagyrimo labiau negu kad Dievo vedimo. Jo, o čia ir kalbam, tu gali išsiugdyti tą blogą įprotį, tos blogus įpročius. Jeigu išsiugdai blogus įpročius, tai, žodžiu, tu esi slidžiam keli. O gyvenimas labai toks... Čia, aš manau, kad tai, Algimantai, čia gal labai tiktų, ką tu manai dėl tos slidos kelio mokytojo 9.12, gal tu galėtum paskaityti. Gerai, norėčiau galbūt dadėti Valiui, kad kaip labai keistai beskambėtų, Valius kalba, kad tuos blogus įpročius tu gali išsiugdyti, net būdamas jau krikščioniškam kelyje, ar ne tai Valiu? Būtent. Ir tai yra toksai fenomenas, nes aš turėtų atrodyti, kad jeigu aš jau esu su Dievu, tai nieko nebus blogo. O mokytojo 9.12, ar ne, Laurinai? Mažmogus savo nesėkmės metu nežinoti negali. Nesėkmės metu, atsiprašau, nežinoti negali. Tarsi žuvis pagauta lemtingu tinklu, tarsi paukščiai patekė į kilpas, yra nesėkmės pagauti mirtingieji, kai jis taigi jos užklumpa. Įdomus tekstas. Ateities išmėginimams reikia ruoštis. Taip. Kaip ne kaip, ar ne. Kad nebūtų šluptam. Gerai, kokiais veiksmais Izaijas sustiprino savo pranašystę? Algimantai. Aštuntas skyrius, pirma eilutė. Viešpats liepė man, imk į rankas didelę rašymo lentą ir parašyk ant jos aiškiamis raidėmis. Atsiprašau, dabar perskaitysiu hebrajišką tekstą, nesu garantuotas, kad jis bus teisingai perskaitytas. Taigi tekstas skamba taip. Maher Shalal Hash Bazaro nuostavybė. Čia jau Valiaus reikia, kad jisai paaiškintų tą originalinį tekstą. Na, jam taip liepia užrašyti, kad būtų tie žodžiai užrašyti. Ir jeigu taip pasižiūrėtume originalo kalbą nuo 8 skyriaus pirmos eilutės, tai pirma eilutė prasideda ta tokia raidelė Vav, Vajomer. Ir jis sakė,
O tai reiškia, kad tas skyrius aštuntas tai yra septintos skyriaus tesinys. Nes kartais yra sunku nustatyti, ar čia yra naujas įvykis, kažkada tai įvykis, ar tai yra tesinys to įvykio. Todėl yra pagrindo teikti, kad tai yra tesinys to, kas aprašyta septintame skyriuje. Ir žodžiai aiškiomis raidėmis iš hebrajiško teksto, tai yra Becheret Anosh, reiškia žmogaus rašiklį. Tai žmogaus rašikliu užrašyta. Ir šio hebrajiško žodžio šaknis, o šaknis pagrindė hebrajų žodžiai turi tris priebalsas. Jos yra šakninės, iš jų sudaromi atitinkami žodžiai. Tai išėjimo 32 skyriuje 17 eilutėje parašyta, kad plokštės buvo Dievo darbas, o raštas Dievo raštas įrėžtas plokštėse. Ir kaip mes sakėm, ten ta žodis Becheret, tai reiškia rašiklį, o čia yra įrėžtas hebrajiškai Harut. Tai yra, jeigu pasižiūrėti į priebalsas, tai jos atitinka hei, reš ir ta raidės. Tai ir tai parodo, kad kaip Dievas davė įsakymus ir įrašė šitos įsakymus savo pirštu ir jie yra neatšaukiami. Tu jų negali ignoruoti, jų negali apeiti ir jų negali panaikinti. Taip ir tai, ką pranašas padarė, kai jis parašė tuos žodžius Maher Shalal Hash Bazo nusavybė. Tai reiškia, kad šitie parašyti žodžiai nebus atšaukti. Tai yra, jie išsipildys ir niekas jų nepakeis. Jie yra pranašiški, nežiūrint, ar tu tikėsi tuom ar ne. Mhm. Algimantai, taip. Gal tu gali paskaityti Izaijo 8:2? Gerai. Prieš tai galbūt noriu tokį komentarą arba mintį pasakyti, kad nors labai keistai skambėtų, reiškia, Dievas pasakė, kad Izraelio malonės laikas pasibaigė ir tai yra viskas užbaigta. Nuodėmių saikas, kaip galime sakyti, pripildytas ir koks Dievas bėra ir yra iš tikrųjų perdė maloningas, net ir ta malonė ir ta galestingumas turi ribas išeitą, ar ne? Kada tai jau viršė bet kokias normas. Ir aštuntos skyriaus antroji eilutė skamba taip. Aš pasirūpinau gauti patikimą liudytoją kunigą Uriją ir Zachariją, Jeberechijo sūnų, kad jie man paliudytų. Gerai. Klausimas. Kodėl pranašas iš karto paliepimo užrašyti žodžius nusprendžia pasirūpinti liudytojais? Taip, šiaip liudytojai, kodėl yra kviečiami liudytojai? Kai sudaromas dokumentas, kad būtų oficialiai patvirtinta. Nes čia yra oficialus dalykas, vadinasi, ir tai turi būti paviešinta, atskleista, parodyta žmonėms, kad čia yra oficialiai, štai liudytojai, prie liudytojų akių, parašomas tas vardas ir liudytojai paliudyja tai. Ir vadinasi, tas vaiko vardas, jis kaip yra įteisinamas. Jau tampa pranašiško. Jo. Gerai, galim pažvelgti, kas vyko toliau. Algimantai, jo, galiu paskaityti toliau. Toliau yra įdomios 8 ir 4 eilutė. Po to su jau su pranašė, jį pastojo ir pagimdė sūnų. O viešpats tarė man, duok jam vardą Maher Shalal Hash Bazas. Nes daug anksčiau, negu kūdikis išmoks tarti tėtį ir mamą, Damasko turtai ir Samarijos grobiai bus išplėšti Sirijos karaliaus. Kas buvo ta pranašė, pas kurią nuėjo Izaijas? Čia gal Valius gali pakomentuoti. Turit žinių, Valiu? Jo, čia labai taip įdomiai parašyta, kad pranašė. Ir klausimas, tai iš tikrųjų, kas buvo šita pranašė? Na, pirmiausiai mes suprantam, kad tai buvo jo žmona, o tas sūnus, kuris gimė, tai jam buvo duotas tas vardas, kuris buvo oficialiai įteisintas, užrašytas, Maher Shalal Hash Bazas. Ir šis vardas galima išversti tokiais žodžiais, greitai im grobi ir plėšk. Ką tai reiškia? Tai kaip... Praktiškai, pranašystiškai. Taip, pasižiūrėkite šitą žinią nusekliai.
kadangi pranašas kalbėjo jau apie Asiriją, kad Asirija vietoj to, kad pagelbėtų, jį paves Ahazą, tai Asirija išplėš Izraelio Sirijos lobius ir Juda taip pat neišvengs bausmės. Tai yra Asirija, kai pradės plėšti, jį plėš tas visas tautas. Tai tuomet, kai tautos siaubs judėja, ar žmonės turės kokią viltį, kad Dievas juos atsižvelgs ir pasigailės? Ar įmanoma jiem buvo sulaukti Dievo gailestingumo tuo momentu? Nu, reikia žiūrėti į tekstą. Tada tekstas toliau kalba taip. Žinokite tautos ir baisėkite, klausykite visos tolimos šalis. Ginkluokite, bet būsite nualintų. Ginkluokite, bet būsite nusiptų. Brandinkite su manima, bet jis naisvėjai. Spręskite, ką daryti, bet savo sprendimo neįvykdykite, nes su mumis yra Dievas. Kaip sustiprina šis pažadas? Taip, aš manau, kad tuo metu Izraeliui šitas Dievo pažadas, kad Dievas apsaugos bet kokią tautą, kuri pakils prieš Izraelį, ji susidurs su labai didelė galybė ir tos galios negalės įveikti. Todėl Dievo žmonėms nereikia bijoti tų didelių tautų, kurios grasina sunaikinimo. Ir jeigu mes pasižiūrime į šitą viešpatės pažadą, nes yra apaštalas Paulius nurodė, kad mes turime didžius viešpatės pažadus. Jeigu viešpats pažadėjo apsaugoti, jeigu viešpats pažadėjo globoti, tai tie pažadai suteikia viltį. Pirmiausiai, tai parodo, kad Dievas žino, kokioje tu esi padėtyje. Antra, tai šitie pažadai, jeigu pradedi apie juos mąstyti, tai nustumė tavo niūrias mintis į šalį. Nes tu galėjai įsileisti savo galvą arba niūrias mintis, blogas mintis, arba tu gali apmastyti apie Dievo pažadus, kas darys įtaką tavo pasaulyje žiūrai. Ir trečia, šis pažadas taip pat paskatina ieškoti, žiūrėti, atidžiau žiūrėti, kaip Dievas išpildo savo žodį. Nes kai tu priėmi Dievo pažadą savo širdimi ir meldiesi, kad jis būtų išpildytas, ir Dievas yra pažadėjęs, tai tu gali pamatyti, kaip keičiasi atitinkamos aplinkybės. Ir kaip Dievo antgamtinė jėga įsiterpia į istoriją. Ir dabar žinant, kad Sirija ir Izraelis buvo pašonėje, rengė sąmokslus, natūralu, kad kyla baimė. Bet tu gali, aišku, praleisti laiką mąstydamas apie COVID, mąstydamas apie tuos visus baisumus, apie mirtis, apie gal tai ir naudinga yra. Bet jeigu tu nepakeli akių ir neieškai Dievo, jeigu tuo viskas ir užsibaigia, tai tu nuolatos jausi tą baimę, tu drebėsi dėl visų tų įvykių. Bet jeigu tu žiūri į Dievo pažadus, tai suteiks tau džiaugsmą. Todėl gali rinktis, kaip tu mąstysi. Ar tu telksi dėmesį į tai, kas yra bloga, ar tu sutelksi dėmesį į tai, kas teikia viltį. Kalbant apie baimės, Algimantai, tau klausimas. Kokiais padrasnimo žodžiais pranašas stiprino Judos gyventojų tikėjimą? Na, Dievas nebūtų Dievas, jeigu jisai nebūtų stiprinęs savo tautos ir savo vaikų. Tai yra natūralus, normalus dalykas. Nes kaip Valius ir sako, kad aplink buvo stingdanti baimė, nes visi kaimynai buvo prieš ir jokios pagalbos mažai nedideliai valstybėliai, iš kur jinai gali gauti. Jeigu žiūrėti, kaip žiūri istorikai, iš to priežasties pasiekmės, nu, tai nėra galimybių, jokių šansų šitai valstybė išgyventi. Nu, neįmanom. Tai yra kažkas neįtikėtina ir žmonės, jie vis tiek logiškai pripratė mąstyti. Ir tokioj situacijai Dievas siunčia pranašą ir sako, nevadinkite suokalbių viso to, ką šitą tą vadina suokalbių. Nebijokite to, ko jį bijo ir nenogastaukite. Tik su galybių viešpačiu renkite suokalbių, nes jis jūsų baimė ir nogastavė. Dabar pagal šitą labai įdomi mintis, kuri ko gero
būtų labai aktuali ir šiems laikams. Toks labai aštrus klausimas, ar ne? Kodėl pranašas pasakė nekartot blogų žinių? Ir apskritai, ar mes kartojam, kada blogas žinias? Valiu. Taip, mes galim praktiškai pasižiūrėti savo gyvenimus, kiek mes laiko praleidžiam prie televizijos ir kaip mes kartais tą televiziją padarom stabu ir priimam visą neigiamą informaciją, o tuomet prarandam ramybę ir tą neigiamą informaciją daliname su kitais. O paskiau tos kankinančios mintis, konspiracinės teorijos visą laiką sukas galvoj ir pradedam matyti mes priešus visur. Valdžioj priešai, medicinoj priešai, visur masonai, visur iliuminatai, bažnyčiai priešai. Ir tik tais tada, kai atsiribuosiu nuo nepatikimos neigiamos informacijos ir praleisiu daugiau laiko mąstydamas apie Dievo darbus, tu įgysi stiprybės, tu įgysi ramybę savo širdžiai. Mhm. Ką reiškia žodžiai, jis, Dievas yra jūsų baimė? Kaip ši baimė gali išgelbėti nuo visų baimų? Ar su baime galim uždengti kitą baimę? Taip, čia jeigu suvokiam Dievo didybę ir šventumą, tai atsiranda pagarbi baimė Dievui. O klausimas, kuo reikia bijoti? Ahazas bijojo žmonių. Jis bijojo kitų tautų. Žmonės irgi kreipia dėmesį į tuos Asirijos karius, kreipia dėmesį į Izraelio Asirijos karius ir jie drebėjo prieš žmonių, prieš žmonės. O čia yra aiškiai pasakyta, kad ko reikia iš tikrųjų bijoti, kad mes turime išmokti pagarbiai bijoti Viešpaties ir kurti tokius santykius, kad šita pagarbi baimė pasiliktų mūsų širdyse. Mhm. Žmonės bus gundami remtis melu prieš, ne, prieš pranašo žinę, bus prieš pastatytą melo žinę. Kaip atsispirti melui ir kaip išsigryninti šitą klausimą, kur melas, kur ne melas? Čia pranašo Izaijo pranašystę galim paskaityti, 8 skyrių 19 eilutę. Jo, galim tai paskaityti, plus galim ir dar paskaityti. Pasakyt, kad pasaulis nesikeičia, visada eina dvi informacijos arba dvi tiesos, galim pasakyti, nes žmonės vadina ir ta tiesa, bet be jo nežinom, kad viena iš jų yra melas. Visada su tiesa eina ir melas. Ir Izaijo 8 skyrius, kaip Valis sako, 19-20 eilutė parašyta, o jei žmonės jums sakys, kreipkitės į vėlės ir būrėjus, kurie šnabždu ir dūsta. Argi neturėtų tauta atsiklausti savo dievų, tarti su mirusiais dėl gyvųjų. Mokymo ir liudymo, be abejo, taip kalbantieji neregės aušro. Ir reiktų kreiptis, manyčiau, į kitą vertimą, nes mūsų biškį lietuvių vertimas yra keblus. Čia reiktų Valios paprašyti, kad jis truputėlį paaiškintų šitą tekstą. Na, matai, šitas tekstas yra sudėtingas išversti todėl, kad nėra ten tų skirybo ženklų. Ir jeigu tu sudėliosis kitaip skirybo ženklus, tu gausi kitokią mintį. Bet esminis dalykas čia yra kalbama apie tai, kad atsiras tie kerėtojai arba atsiras žmonės, kurie sakys, kreipkitės į vėlės ir būrėjus. Tai yra užsiminėkit spiritistiniais sensais, kreipkitės į tos žmonės, kurie susisiekia su tų dvasių pasauliu, kurie šnabžda, kviesdami tas dvasias dūsauja. Ir tada klausimas, kas užduoda šitą klausimą. Argi neturėtų tauta atsiklausti savo dievų? Originalų kalboje ten yra dievų žodis Elohim. Argi neturėtų tauta atsiklausti savo dievo? Todėl skirtingi vertėjai skirtingai išverčia šitą tekstą, nes netolygu, kas dabar sako šitą mintį. Jeigu šitą mintį tęsia tie žmonės, kurie ragina kreiptis į būrėjas, tai jie ir sako, kad tos būrėjos yra kaip išpažįstam tuos stabus ir garbinam tuos stabus, ir tos būrėjos turi susisiekimą su tais stabais arba su tom dievybėm. Bet greičiausiai vertimas, kaip ir sinodiniam rusų vertime yra parašyta,
ar neturi tauta kreiptis į savo Dievą. Čia būtų kaip toks, kaip ir atsakymas į tiems, kurie ragina kreiptis į būrėjas. Ar reikia klausinėti apie mirusius gyvųjų? Negi tu iš mirusiųjų gauni tą informaciją apie tai, kas vyksta. Ir svarbiausia, tai ta 20 eilutė. Kreipkitės į įstatymą ir liudijimą. Ir jeigu tie žmonės nekalba pagal tą įstatymą ir liudijimą, tai nėra juose šviesos. Taigi, pats svarbiausias dalykas, jeigu tai netitinka šventojo rašto mokymo, to, kas yra paliudyta, ir žmonės moko kažko kitko, tai, kas netitinka Dievo žodžio, tai juose nėra šviesos. Tai yra, jie kalba iš, dėl to, kad tamsa yra jų širdise, dėl to, kad jie priima tą tamsos mokymą. Ir čia kaip Valius paaiškino, kaip originale parašyta, kokios taisyklės ir sudėlėjo skirtingus vertimus, daug paprasčiau ir daug aiškesnė mintis, negu paėmus vienintelį rupšio vertimą, tą vieną vienintelį rupšio vertimą ir jį pasižiūrėjus. Iš tikrųjų yra kebli mintis iš šito teksto, kurį aš skaičiau. Vis dėlto, kaip Valius sako, net ir tas tekstas sako, kad kreiptis reikia į įstatymą ir apreiškimą ir į savo Dievą, o ne kažkur kitur. Visada šalia tiesos eina šalia melas, bet reikia atskirti ir nesekti melu. Gerai, apibendrinimui norėčiau pasakyti, kad paskatinti bendrus, brangus klausytojai, skaitykime Bibliją, remkimės Dievo pažadais ir atmeskime negatyves žinias, ne, minimaliai to negatyvo. Pasiryškime atverti akis ir prašyti Dievo, kad jisai parodytų savo darbus, kurių matymas mūsų gyvenime stiprintų mūsų tikėjimą per visas krizes ir visas negandas. Nes galų galia viskas remsis mūsų asmeninių pažinimų Dievo ir Dievo artumo mūsų gyvenime. Ačiū pastoriams Algiui ir Valiui. Ačiū žiūrovai, kad buvote su mumis šioje Biblijos pamokoje. Kviečiame prisijungti jūs kitą kartą.